Nekantrauju Jums pristatyti naująjį patobulintą Dormeo čiužinį iMemory Silver. Galima sakyti, tai du čiužiniai viename. Čiužinio pagrindą sudaro kietas ir minkštas sluoksniai, kuriuos galima kaitalioti. O dvigulime čiužinyje yra dvi sluoksnės dalys apiltos bendrų užvalkalų. Tad kietumą gali rinktis abu partneriai. Pas mus ir maži vaikučiai, ir darbai, ir gali jos dirbti tik tada, kai vaikai užmiega. Ir tas laikas skirtas miegui iš tikrųjų vis mažiai ir mažiai. Ir tiesiog nori, kad jis būtų kuo kokybiškesnis. Kai tai gavom Dormeo iMemory, jo aš kiek mačiau skirtumą. Mano manimu, kad reikia mažiau miegoti dabar ant jo. Aš užtenka mažiau miego tam, kad jo pailsėti. Iš visų pusių tu jauti tą komfortą ir tikrai nei perkaisi, nei ten sušalsi. Specialių klimalight pluoštų ir sidabrų papildytas čiužinio užvalkalas užtikrina, kad miegant nebūtų per šalta ar per karšta, kad kūnas neprakaituotų. Mes tikime, kad sveika miegui, švara ir higiena yra ypatingai svarbus dalykai. Štai todėl Dormeo čiužiniai yra su užvalkalais, kuriuos galima skalbti net 60 laipsnių temperatūroje, kas yra išties svarbu. Atsiguli ant Dormeo čiužinio ir tiesiog nebėra jokių net klausimų, ar čia tikrai gerai, ar patogu, ar nepatogu. Viskas atsijungia, atsiguli. Kai mes dabar tą miegą išaukštinę, kad tai vos nesvarbiausia dalis gyvenime, tai tikrai rimtai žiūri į kiekvieną detalę.